Labadiena, mėly žiūrovai, sveikinusiu su jumis iš Lietuvos prezidentūros. Mano vardas Vaidotas Beniušis, esu naujienų agentūros BNS redaktorius. Ir šiandien kalbėsime su Respublikos prezidentu Gitanu Nausėda. Labadiena, ponis prezidente. Sveiki. Jau antrasis Velykas lietuviai pasitinka panašiai, karantino sąlygom, uždarytose savivaldybėse. Ar jūs palaikote vyriausybės žingsnius tvarkantį su karantinu? O gal yra kažkokia alternatyva, gal pritarite tiems, kurie sako, kad karantinas jau užsisėmė? Du klausimo aspektai. Viena vertus, ar pati kryptis yra teisinga, antra, ar pasirinkę tą strategiją mes įgyvendiname ją tinkamomis priemonėmis. Tai šiandien būtų turbūt tiesiog nusikalstama teikti, kad mes čia turime viską atpalaiduoti, nes tiesiog visiems nusibodo. Jokių būdų ne. Aš manau, kad susirgimų dinamika ir ypatingai dinamika aplinkinėse valstybėse, o ir apskritai visoje Europos Sąjungoje, yra tokia kelianti nerima, kad iš tikrųjų atsipalaiduoti dėja mes negalime. Ar mes tinkamai išnaudojame tas priemonės, kad mūsų visuomenės psichologinė būsena būtų geresnė? Manau, kad ne. Ir čia esama tikrai daug klaidų, nenuoseklumo, ir kartais tokių, sakyčiau, net gersinančių visuomenės sprendimų, kurie tam tikrą prasme provokuoja žmonės maištauti ir daryti atvirkščiai. Tai nenoriu badyti pirštais į visai neseno pobūdžio įvykius, kurie sukėlė didelį rezonansą visuomenėje, noriu kalbėti apie esmę. Iš tikrųjų, kultūros švietimo įstaigas atvėrėme per vėlai, ypatingai kultūros įstaigas, ir turime daryti viską, kad saugodamėsi, laikydamėsi saugumo reikalavimų, atvertumėme tuos dalykus, kurie kiekvienam žmogui, jo savijautai yra be galo svarbus. Šiandien mes pasiėmę Maslow piramidę, sakome, kad valgyti ir miegoti reikia, o ten kultūra kažkur tai viršūnėje gali palaukti. Aš manau, kad ko gero kaip tik dalykai, kuriuos mes atskleidžiame savo kultūros pasaulyje, padėtų mums lengviau ištverti šitą tikrai nelengvą metą. Ir šitoje vietoje dėja mes kol kas tikrai turime kur pasitemti ir tikiuosi, kad atitinkami sprendimai bus padaryti. Tai šiandien atsakymas yra paprastas. Karantinas turi būti griežtas, bet jis turi neprovokuoti daryti veiksmus, kurie yra demonstravimas tam tikro nesiskaitimo su nustatytais reikalavimais, o atvirkščiai ieškoti kūrybinių sprendimų, kurie pademonstruotų, kad saugantis, laikantis tam tikrų saugumo reikalavimų, galima pasiekti, kad liga neišplistų ir kita vertus įvykis, renginys įvyktų ir visi būtų dėl to laimingi. Konkretus pavyzdys Kauno Žalgirio klubas pateikė pasiūlymą vyriausybei dėl sporto varžybų organizavimo, esant tam tikriems nustatytiems reikalavimams. Atsakymo nėra iki šiandien. Kodėl nėra? Trūko laiko, trūko noro, ar apskritai negalvojama, ką šiuo klausimu daryti. O reikėtų galvoti. Tai, kaip suprantu, konkrečiai kalbat būtent apie renginius, nes muziejai, galerijos jau veikia, tiesiog renginių negali būti. Jūsų nuomonė galėtų būti leidžiami renginiai tam tikromis sąlygomis? Aš manau, kad pirmiausia, būkime lankstus, žiūrėkime į labai konkrečius atvejus ir žiūrėkime į organizatorių atsakomybę, kaip jie ketina tą renginį gyveninti ir ar tikrai gali būti šitas renginys organizuojamas. Jeigu post factum išaiškės, kad kažkas buvo nepadaryta iki galo, taip, teks susitaikyti su tuo, kad yra atsakomybė. Bet gal tokiu būdu mes galėsime skleisti tą gerąją patirtį ir į kitas rytis. Ir tokiu būdu sudaryti sąlygas mūsų žmonėm jaustis ramiau, užtikrinčiau. Na ir išgyventi tuos likusius, aš manau, keletą mėnesių, kurie vis dar bus pakankamai sudėtingi ir prieštaringi. Iki tos galbūt ir ne visiškai pergalingos pabaigos, bet vis dėlto tam tikro atsipalaidavimo arba galimybės leisti atsikvėpti sau. Ir šiandien tikrai turbūt sutikime, kad visiems yra sunku ir kai kurios nuostatos, kaip aš matau, ypatingai tuo metu, kai yra uždarytos galimybės būti gamtoje, net ir aplinkinėse savivaldybėse, na, verčia žmonės koncentruotis tam tikrose vietose ir aš pats, kaip mėgstantis gamtoje lankyti žmogus,
Pats matau, kaip žmonės tiesiog trinasi vienas į kitą dėl to, kad jie yra na, pakankamai pribuota erdvėje ir labai daug žmonių pasklinda tuo pat metu į tas pačias vietas ir tokiu būdu rizika yra nemažinama, o didinama. Tai siūlote ir atlaisvinti judėjimus tarp savivaldybių? Aš nemanau, kad galima taip urmu paimti ir atlaisvinti judėjimą tarp savivaldybių, tačiau žinoma, atsižvelgus į konkrečių savivaldybių situaciją, galimybę judėti miesto apylinkėse, kuri sumažintų tą žmonių koncentraciją, tikrai galima būtų organizuoti. Ką tik užsiminėt, kad, kad bus keletas mėnesių, kaip išsireiškite, iki kito etapo, turbūt kalbate apie vakcinaciją. Visi gerai prisiminam tą jūsų pasakymą apie mindaugines. 70% suaugusių galėtų būti paskiepyti per mindaugines. Paskaičiau, turbūt 99 dienos lieka iki šios šventės. Ar galim kažką konstatuoti, ar ta data visgi bus vėlesnė? Na, judame tinkamą linkme. Jeigu statistika neapgauna, esame 12% šalies maždaug gyventojų paskiepė, bet čia skaičiuojant ne nuo suaugusių gyventojų skaičiaus, o nuo viso gyventojų skaičiaus. 12% yra įgyję, vėlgi skaičiuojant nuo viso gyventojų skaičiaus, tą natūralų imunitetą, kadangi persirgo. Reiškia, nemažą žingsnį į priekį esame padarę, o turint omenyje, kad antrąjį metų ketvirtį tikrai keleriopai paspartės pats vakcinacijos ir skiepimosi tempas. Šis tikslas vis dar laikytinas realiu, bet net jeigu mes ten būsime vieną ar kitą pusę per keletą procentinių punktų, aš manau, kad tai vis dėlto leis mums gerokai labiau atpalaiduoti savo viešąjį gyvenimą, ypač atsižvelgiant dar ir į tai, kad ko gero jau birželio mėnesį turėsime imuniteto sertifikatą, kuris leis ne tik tai plačiau jį naudoti judant tarp atskirų valstybių, bet plačiau naudoti ir organizuojant įvairius renginius šalies viduje. Aš, pavyzdžiui, matau didelį potencialą imuniteto sertifikatą taikyti ne tik tai tarptautinėje praktikoje, bet ir viduje. Kritikai tokio sertifikato sako, kad sukurtumėm dviejų lygių visuomenę, auktų dar susipriešinimas ir šito atmosferai. Kai kurie psichologai sako, kad tai dar nėra geras sprendimas. Ar pagrįsta kol nebus sudaryta galimybė masiniai vakcinacijai, iš tikrųjų pritarčiau, kad kritikai turi racijo šitaip teikdami, tačiau kai turėsime galimybę masiniam vakcinavimo, o tai jau turės būti netrukus, aš manau, kad turime sudaryti ir tam tikrą prasme netgi sukurti paskatą. Skiepytis, testuotis ir tokiu būdu na, leisti ne tik tai savo pačiam asmeniškai daugiau laisvės, bet ir leisti suteikti daugiau laisvės visuomeniai. Pagal jūsų viziją tai turėtų būti daugiau laisvės žmonėms turintiems imunitetą, ar ir tiems, kurie tarkim dar nepreis savo eilės, negalės pasiskiepyti, bet jiems užtektų nuvažiuoti į punktą, išsitestuoti ir jie galėtų eiti į kavinę, į barą. Aš manau, kad galime priimti sprendimus atsižvelgdami į tai, kad išsitestavęs žmogus tikrai nustatęs savo situaciją, žmogus galėtų sau leisti daugiau negu tas, kuris visiškai nesitestuos. Na, o jeigu persirgė žmogus, savaime suprantama, kad jeigu tai yra imunitetas, kuris įgyja bent keletui mėnesių, vėlgi automatiškai leis jiems, jam laisviau naudotis to laisvesnio viešojo gyvenimo privalumais, nesukeliant grėsmės nei savo pačiam, nei kitiems žmonėms. Baigiant dar tos pandeminius klausimus, ponas prezidente, kokį jūs savo asmeninį vaidmenį matot valdant pandemiją įvertinus tai, kad pagrindiniai teisiniai sprendimai yra vyriausybės ir sveikatos apsaugos ministro rankose? Na, jeigu jūs sekate mano veiksmus, tai jūs pamatysite, kad aš tikrai stengiuosi neįsivelti į operatyvinį krizės valdymą būtent karantino požiūriu. Ir šitoje vietoje, man atrodo, prezidento vaidmuo yra daugiau apsiriboti na, tokiais raginimais visuomeniai laikytis tam tikrų nustatytų reikalavimų. Ir be jokios abejonės, jeigu tai yra tikslinga daryti, kritikuoti pačią bendrąją karantino pokyčių situacija, jeigu tokia kritika yra pagrįsta, o ne vien tik tai kritika dėl kritikos. Bet jūs turbūt pastebėjote, kad nuo pat pradžių aš esu labai aktyvus skiepėjimosi programos prasme, skiepėjimosi ambicijos prasme. Nes mano giliu įsitikinimu tai yra vienintelis patikimas kelias išeiti iš šitos situacijos, išeiti iš šitos krizės.
Nes karantino pokyčiai, tą jau turbūt mes turėjome pakankamai progų įsitikinti anksčiau, na, jie sukelia galbūt tam tikrą pagerėjimą, čia atsiranda daugiau atmainų arba pradeda plisti tam tikros atmainos, žiūrėkite, statistika vėl blogėja. Ir ko gero jau šiandien mes suvokiame, kad griežtinimas ar švelninimas pats savaime problemos neišsprendžia. Su problema reikia kovoti, kovojant su jos priežastimis. Ir mano įsitikinimo skiepimasis tikrai yra patikimas būdas ne visiškai išspręsti problemą, bet vis dėlto padaryti didžiulį žingsnį, sprendžiant šitą problemą. Ir tą beje byloja ir atskirų valstybių patirtis, valstybių tų, kurios yra nužengusios gerokai toliau skiepimosi prasme. Tai aišku, pirmiausia Izraelis, bet taip pat ir Didžioji Britanija ir kitos valstybės. Todėl sekime tais geraisiais pavyzdžiais, susiformuokime ambiciją ir stengiamės visi vieningai padaryti gerą darbą mūsų žmonėms. Ir čia aš manau, prezidento vaidmuo yra labai svarbus. Dar vienas vaidmuo, kuris tradiciškai būdavo prezidentui paskutinius 10 metų, yra Europos vadovų taryba. Ir Seimo konservatoriai ėmėsi iniciatyvos, kad Europos vadovų taryboje jūs pakeistų Ingridą Šimonytę. Kaip reaguosite, jeigu vyriausybė, užsienio reikalų ministerija nuspręs ir sudarys premjerės vadovavimo delegaciją vykti Europos vadovų tarybą? Pirmiausia, jokia institucija, ministerija, Seimo narių grupė negali sudaryti galimybių ar apriboti prezidento galimybių vykdyti jo konstitucinę, pabrėžiu, ne teisę, o prievolę, pareigą. Ir tokia pareiga yra šalies prezidentas vykdo šalies atstovavimą įvairiose tarptautinėse organizacijose, užsienio valstybėse įgyvendinamas šalies užsienio politiką. Tai konkrečiai, jeigu kalbate apie Europos reikalų komitetą, taip, Europos reikalų komitetas gali suformuoti Lietuvos poziciją, tačiau jis neturi teisės nustatyti delegacijos sudėties. O kaip atsakytumėte į tuos argumentus, kad štai Respublikos prezidentas, turintis tautos mandatą, bet iš esmės neatskaitingas nei Seimui, nei vyriausybei, gali nukrypti nuo Seimo patvirtinto mandato ar nuo vyriausybės pozicijos? Ar yra kažkokių praktinių būdų išspręsti šitą situaciją? Pirmiausia, galbūt pasirenkime precedentų, ar yra buvęs toks precedentas, kuomet Respublikos prezidentas, nežinau, ar svarstydamas, dėrėdamasis dėl daugiametės finansinės perspektyvos ir gaivinimo fondo, ar kitais klausimas, svarstydamas arba dėrėdamasis dėl klimato kaitos tikslų, kas visiškai neseniai taip pat buvo daryta, nukrypo, kaip jūs sakote, nuo Lietuvos pozicijos. Ne, Lietuvos pozicija yra formuluojama kartu, dirbant įvairioms institucijoms, ir mes tos pozicijos laikomės, tai yra mandatuojama, surandamas bendras vardiklis tarp skirtingų valdžios įstaigų, ir mes tą poziciją stovaujame. Tikrai nėra taip, kad prezidentas susigalvoja savo poziciją stovėdamas prie Spartano lėktuvo ir nuskrydęs improvizuoja. Prezidentas atstovavo Lietuvos poziciją dėl to, kad jis, kaip aukščiausias valdžios pareigūnas, yra saistomas, be jokios abejonės, noro bendradarbiauti su kitomis valdžios institucijomis, tą jis daro ir iš mūsų pusės problemos niekada dėl kažkokių bendrų gairių arba bendrų pozicijų nustatymo nėra kilę. Todėl aš labai tikiu, kad jeigu visos į šio klausimo sprendimą įtrauktos pusės turi geros valios bendradarbiauti. Nėra jokių problemų nei formuojant bendrąją poziciją, nei paskui pasidalinant arba informuojant apie procesus Europos vadovų taryboje post factum jau po to, kai įvyksta šie renginiai ir kalbantis su premjere, kalbantis su ministru ir kalbantis su Seimo nariais. Taip kad man atrodo, kad mes čia kūrėme problema ten, kur jos iš esmės galėtų ir nebūti. Galbūt tai yra sąmoningai daroma, problema sukariama tam, kad būtų atrasta tam tikra įtampos arba vieta arba įtampos šaltinis. O jūs įsivaizduojate tokią situaciją, kad ir premjeris sudaro savo delegaciją ir jūs sudarot savo delegaciją, kas tada? Na, be abejo, kad valstybei turbūt tai nesudarytų prielaidų atrodyti tinkamai tarptautinėme kontekste, tai būtų šiek tiek komiška situacija, bet aš dar kartą grįžtu prie to, kad turime vadovautis Lietuvos Respublikos konstitucija
Ir jokie veiksmai, kurie prieštarautų Lietuvos Respublikos konstitucijai, na, yra tiesiog negalimi. Nes priešingų atveju, jeigu kažkurie Seimo nariai dirbtinai kūrė situaciją, kurioje atsiranda konfliktas su pagrindiniu šalies įstatymu, na, jie turėtų jau dabar pagalvoti apie savo politinę ir ne tik politinę atsakomybę. O jūs jaučiat, kad konservatoriai bandytų jūs izoliuoti? Aš nematau tokių kažkokių labai kryptingų mėginimų. Prezidentas turi tiek daug visokiausių iniciatyvų šiuo metu, tai yra mes ketinu, jau yra iš esmės pateikta eilė įstatymų pavasariniai Lietuvos Respublikos Seimo sesijai. Yra daugybė kitų klausimų susijusių su konkrečių pareigūnų paskyrimais ir šitose srityse man niekas jokių, taip sakant, bandymų apriboti mano kompetencijas nedaro, taigi aš jaučiuosi visiškai laisvai ir visiškai ramiai galiu dirbti tą darbą, kuris man yra numatytas. Na tai ir pakalbėkime jums leidus apie tos Seimo sesijos darbus ir apie pareigūnų skirimą, galbūt pradėčiau nuo pastarųjų. Užsienio reikalų ministras berods praeitą savaitę jums turėjo atnešti kandidatus į kai kurios ambasadorių pareigas ir aišku, didžiausias dėmesys Lietuvos ambasadorius Europos Sąjungoje, tos pozicijos nėra jau turbūt nepateisinama ilgai. Ar jums tiko Gabrielius Landsbergis atnešti kandidatai? Aš nenoriu urmu kalbėti apie visas septynias pavardes, tiksliau pavardžių yra gerokai daugiau, kadangi visas pozicijas yra bent po du kandidatus. Aš manau, kad mes labai išsamei įvertinsime tų žmonių tinkamumą užimamoms pareigoms ir tada aš jau galėsiu jums pateikti atsakymą. Tikrai yra daug rimtų kandidatų atsakingoms pozicijoms užimti, taip kad kaip pirminis žingsnis, aš jį užskaitau, jis yra tinkamas ir manau, kad judėsime toliau į priekį. Kalbant apie Seimo sesiją, kreipdamasis į parlamentą, sakėt, kad pavasario sesija yra kaip reta palankus metas asmeniams permainoms, nes artimiausi rinkimai yra gana toli. Valdantieji atrodo, kad sprendimus dėl mokesčių, dėl švietimo nukelia anksčiausiai į rudens sesiją. Kaip jums atrodo ta pavasario sesijos darbotvarkė? Sakyčiau, toks mišrus įspūdis ir konkrečiai dėl jūsų minėtos mokesčių politikos arba reformos programos. Taip iš tikrųjų, neslėpsiu, man atrodo ne visiškai priimtina, kad tie sprendimai, kurių visuomenė laukia dabar, yra nukeliami į 2023 metus, o de facto valstybės biudžetą, jeigu kalbame apie tam tikrų lengvatų arba neteisingumų ištaisimą, tai biudžeto įplaukos padidėtų netgi kai kuriais atvejais 2024 metais, tai yra jau praktiškai kitų rinkimų metais. Tai turbūt nėra tas lūkestis, kurį šiuo metu turi mūsų verslas ir visuomenė, kurie laukia, ką mes galime pasiūlyti dabar. Tai aš suprantu, kad konkrečiai dabar šią minutę mes negalime pasiūlyti mokesčių politikos priemonių, geriausiu atveju galime tą padaryti nuo kitų metų pradžios, bet net ir nuo kitų metų pradžios sprendimai negimsta, jeigu jie nebus priimti, pavyzdžiui, pavasarinėje sesijoje, net ir išlaikant tą būtiną 6 mėnesių terminą. Tai štai kodėl, atsižvelgiant į tai, ką aš dabar pasakiau, mes nusprendėme, kad einame į Seimo pavasario sesiją konkrečiai su pasiūlymu, kuris mūsų manimu yra labai tik prasmingas daryti dabar, nelaukiant 23 ir 24 metų. Tai yra pelno mokesčio, reiškia, nuostatų pakeitimas toms išlaidoms, kurios įmonės daro išmokėdamas aukštesnį vidutinį darbo užmokestį arba kurdamas naujas darbo vietas. Kitaip tariant, šias sumas galima patrigubinius atskaičiuoti iš apmokestinamojo pelno. Paskatos kurti darbo vietas, paskatos kelti darbo užmokestį net ir tokiomis nelengvomis pandemijos aplinkybėmis, tai yra būtent tos paskatos, kurių reikia dabar. Štai kodėl mes ir teikiame šį pasiūlymą dabar. Nenorėdami užbėgti už akių diskusijai, kaip tik ta diskusija galės kilti Seime ir galėsime diskutuoti iš įvairiausių pusių šitą pasiūlymą, bet tai reikalinga dabar. Kaip ir nedarbo draudimo neįgaliems žmonėms įstatymas. Na, turbūt žmonės, sutikime, praranda darbo vietas šiandien ir neįgalų žmonės, dėja praranda dar gerokai didesnę spartą negu kiti žmonės.
Ir, na, taikyti toliau tokią nuostatą, kuri šiuo metu yra, kad neįgalų žmonės negauna visos nedarbo draudimo išmokos, o tik tai tą dalį, kuris viršyje jų pensijas ir kitokas pašalpas, mano nuomonė, tai yra tiesiog nusikalstama. Ir kiekvienas papildomas pusmetis, atidėliojant šito sprendimo įgyvendinimą, yra nusikalstamas dalykas. Kalbame apie sumas, kurios iš esmės yra 1 milijonas eurų, ir tuo pat metu svarstome mokesčių politikos pakeitimus, kurie kainuoja 100 milijonų eurų. Ar tai yra moralu? Mano manimu, ne. Kaip vertinat šviežią konservatorių pasiūlymą mažinti PVM maitinimo įstaigoms, galbūt renginiams? PVM mokestis yra vartotojo mokestis. Tai klausimas, ar šiuo metu mums labiausiai turėtų rūpėti restoranų lankytojai kaip vartotojai. O galbūt šitą sumą, kurios mes neteksime PVM lengvatas pritaikę, mes galėtumėm skirti, pavyzdžiui, neapmokestinamojo pajamų dydžio kelimui. Arba kitom priemonėm, kurios yra orientuotas tiesiogiai žmonės, kurie konkrečiai nukenčia dėl pandemijos. Vartotojai, šeimos, ypač mažus vaikus auginančios šeimos, seniorai, tie patys neįgalų žmonės. Tai mano manimu, iš tikrųjų, kalbėti apie paramą verslui reikia, tačiau PVM lengvata, kaip jau mes puikiai prisimename iš mūsų diskusijų praeityje, dažniausiai nėra perduodama vartotojui ir jeigu kalbame apie PVM sumažinimą konkrečioms verslo grupėms, tai jau iš esmės kalbame apie konkrečią paramą toms verslo grupėms, o ne vartotojams, ne žmonėms. Tai šiuo atveju turbūt reikia atsižvelgti dar ir kitą aspektą, kad PVM yra apyvartos mokestis, kitaip sakant, kuo didesnė bus įmonės apyvarta, tuo labiau jos ta PVM lengvata pasinaudos. Tai šia prasme šita priemonė dar yra netgi ir šiek tiek procikliška. Tuo metu, kai apyvartos mažos, tai yra dabar, pasinaudoti bus galima mažesnė suma, tuo metu, kai ekonomika atsigaus, bus galima pasinaudoti kur kas labiau. Tai visi šie samprotavimai verčia manyti, kad tikrai neišnaudojame visų galimybių apsvarstyti, jeigu jau kalbame apie konkrečią pinigų sumą, kurią iš biudžeto esame skyrę paukoti, svarstyti kitoms alternatyvioms priemonėms taikyti. Ir tos priemonės turėtų būti kur kas taiklesnės, labiau adresuotos į labiausiai nukentėjusias visuomenės grupės. Norėčiau paklausti apie dar vieną Seimo darbotvarkės klausimą. Jūsų vertinimo Seimo vadovybė nori siūlo atleisti Lietuvos gyventojų genocido rezidencijos tyrimo centro vadovą Adą Jakubauską. Ar jūs matote pagrindoje atleidimai? Aš manau, kad šioje institucijoje tikrai yra daug ir paveldėtų, ir kitokio pobūdžio bėdų, problemų. Ir šiandien aš norėčiau, kad mes nusistatytumėme labai aiškų tikslą. Ar mums genocido ir rezistencijos centras kaip toksai yra reikalingas? Mano atsakymas yra taip, jis yra mums reikalingas ir ne tik tai kaip genocido arba tik tai rezistencijos centras, bet kaip genocido ir rezistencijos centras. Tokią funkciją jis gali įgyvendinti turėdamas tinkamą finansavimą, tinkamą vidinę organizaciją, tam tikrą reputaciją mokslinėse sferose ir viso šito šiandien mes neturime. Ar vien tik tai vadovas yra kaltas dėl visų susidariusių problemų? Deja, kaip aš dar kartą pasikartosiu, daugelį problemų mes paveldėjome iš anksčiau. Bet šiandien tikrai nesinorėtų, kad vyktų šios mokslinės institucijos prarėjimo ir galbūt prijungimo prie kažkokios kitos struktūros procesas, deja, tokių nuogastavimų matydamas dabartinės tendencijas aš turiu. Ir tai man kelia nerimą. Dar norėčiau paklausti apie jūsų komandą. Vos pradėjęs dirbti, berods Nidui lankydamas, jis pavadino ties stipriausia per iš visų prezidentų. Kodėl ta komanda taip sparčiai keičiasi? O ar jie tikrai sparčiai keičiasi? Na, su tai žmonėms, kuriais mes bendravom kaip žurnalistai, komunikacijos vadovas jau trečias. Komunikacijos vadovas liko dirbti mūsų struktūroje ir jis tikrai turi labai didelių privalumų ir mes tuos jo privalumus išvelgiame per jo darbo čia prezidentūroje mėnesius. Ir konkrečiai žmogus puikiai dirba su kultūriniais, pilietinės galios projektais ir ten, tiesą sakant, atsiskleidžia visą apimtimi.
Gi, kalbant apie bendrą politinio pasitikėjimo patarėjų skaičių, tai aš tikrai nedaryčiau čia kažkokių tai esminių išvadų, kad ta kaita yra kažkuo tai didesnė negu buvo anksčiau arba kitų prezidentų kadencijos metu. Vyksta natūralus atsinaujinimo procesas ir aš ir šiandien tą patį galiu pasakyti, kad man tikrai be galo patinka dirbti su mano komanda, tai yra atsidavę motyvuoti žmonės, kurie tikrai atiduoda geriausias savo jėgas tam veiklos barui, kuris jiems yra patikėtas. Ir aš ir šiandien optimistiškai vertinu savo komandą, tik tai dar kartą noriu pasakyti, aš tikrai esu pateikęs nemažai pažadų, kurios mes stengsimės įgyvendinti, bet pažado, kad aš su nekintančia komanda būsiu visus 5 metus, niekada niekam nesu davęs. Paskutinis klausimas, baigintis laikui, apie šiek tiek iš užsienio politikos. Praeitą savaitę pirmą kartą pabendravote turbūt su Joe Bidenu, kartu su kitais ES vadovais, nors ir nuotoliniu būdu. Pirmiausia, toks tiesus klausimas, ar jūs kaip ir Joe Bidenas galite Vladimirą Putiną pavadinti žudiku? Deja taip. Manau, kad daugelis faktų byloja, kad ši sistema yra toli nuo demokratiškos, jeigu nepasakyti stipriau, ir kad tai, kas vyksta Rusijoje, vyksta blogėjimo prasme pastaruoju metu. Aš matau daugybę požymių, kurie demonstruoja atvirą nusispjovimą, pavadinkim tai taip, į civilizuoto pasaulio vertybės, nesiskaitimą su tautų apsisprendimo teise, nesiskaitimą su kaimynių teritoriniu suverenumu. Ir tą Kremlius pastaruoju metu demonstruoja pakankamai demonstratyviai. Tame tarpe ir Ukrainoje, kurią man teko garbė neseniai aplankyti. Situacija vėl blogėja, vėl žūsta žmonės, jauni vyrai, jaunos moteris, vaikai netenka savo tėvų. Tėvai netenka savo vaikų ir tai yra tikrai labai, labai apgailėtina tai, kas vyksta Europos viduryje 21-ame šimtmetyje, nors tai nepateisinama jokiame pasaulio kampelyje. Na, pridėkime tuos faktus, kuriuos mes žinome, tai, kas vyksta šiuo metu pačios Rusijos viduje, kuomet režimas akivaizdžiai krūpčioja nuo stiprėjančios opozicijos. Mėgina užgniaušti bet kokį opozicijos judesi pačioje užuomazgoje, persekioja pačiu brutaliausiu būdu opozicijos lyderius, matome, kas vyksta su Navalnu, bet tai toli gražu tik tai aisbergo viršūnė. Tai, ką mes stebime šitoje istorijoje, ir toliau įtraukus galvą į pečius sakyti, kad žinote, mes ieškome įsitraukimo į santykius su Rusija, kaip aš kartais girdžiu iš savo kolegų Europos Sąjungoje. Na, tikrai reikia būti ir emociškai, ir teritoriškai labai toli nuo to, kas vadinama Rusijoje, kad kalbėti šitokius dalykus. Tai Lietuva tikrai nebus tas, kuris abejingai sėdės galiniame suole, stebės procesus ir sakys, kad reikia didesnio įsitraukimo, matydama, kad vyksta brutalų žmogaus teisų pažeidimai čia pat mūsų pašonėje. Tai šitoje vietoje aš manau, kad susitikimas su JAV prezidentu Joe Bidenu buvo man asmeniškai labai patrauklus ta prasme, kad per visą Joe Bideno kalbėjimo laiką aš tiesiog labai džiugiai konstatuodavau, kad štai sugrįžome į tą patį puslapį. Kalbame apie tuos pačius dalykus, apie tas pačias rizikas ir štai susidarė vėl prielaidos matyti Europos Sąjungoje ir JAV plaukiančias toje pačioje valtyje. Aš labai tikiuosi, kad šitas pirminis įspūdis nebus sugadintas ir aš galėsiu tą konstatuoti ir po tam tikro laiko, kuomet jau atsiras labai praktiniai susitikimai, praktiniai įvykiai, kurie demonstruos būtent transatlantinę vienybę. O tokių bus netrukus ir birželio mėnesį NATO summitas, kuriame tikiuosi JAV prezidentas dalyvaus fiziškai. Ačiū labai, ponas prezidentė, už jūsų laiką ir gražių šventų velykų. Ačiū Jums, linkiu to paties ir žiūrovams taip pat.